Mes esame Bergeno centre. Norime parodyti jums gražius vaizdelius, kaip atrodo šitas nuostabus miestas mūsų akimis ir dabar jau jūsų. Vakar lyjo lietus, šiandien išlindo saulutė, bet didžiulis vėjas. Bet čia su orais niekada nepataikysi. Šiaip skėti į Bergeną reikia pasiimti praktiškai kasdien ir saulėtų orų net. Taigi, skėtis, sakiniai nuo saulės. Būtini atributai šitame mieste. Taip. O dabar mes jau prieinam prie garsiojo Brygeno, kur visi turistai atplaukia ir eina va šituo keliu į patį Brygeną. Taip, šiandien labai daug žmonių, matai, savaitgalis, atplaukęs laivas, nors čia turbūt kiekvieną dieną dabar tie laivai atplaukia, aš taip suprantu, stovi kažkoks didžiulis dabar laivas. Jau ne tik tai po vieną, bet ir po keletą tų laivų atplaukia čia į Brygeną. Nes žiemą čia taip pat laivai atplaukia kruiziniai, kiek teko matyti, tik ne taip dažnai kaip vasarą. Dabar kaip šiltas yra metas, tai praktiškai turistų visada čia sutikti galima iš įvairiausių šalių ir visokiom kalbom kalbančių. Bergenas – tai miestas, kuriame lietus lyg foninė muzika. Jis niekada neišsijungia, tik kartais nutyla. Čia spalvoti namai stovintis ant istorijos pamatų, kalnai, kuriuos kasdien sveikina debesis, ir žmonės, kurie net vandenyje randa jaukumą. Radau prisišvartavusius laivus, būtent kaip dažnai švartuojasi vienas prie kito, nes kitaip tai čia niekaip nesutilptų visi norintys. Čia yra 3 eilės, bet būna ir dar gal iki 5. Žuvies turgus, Bergeno širdis. Čia kvapas toks stiprus, kad pamiršti, jog esi mieste. Nors vietiniai čia žuvies retai perka, turistam tai skanus spektaklis ir jisai tikrai gyvas. Ir dar, jei kada atplauksite Bergeną su kruizu, žinokit, kad miesto centras tiesiog po jūsų kojomis. Išlipi ir iš karto atsiduri tarp Brygen namų, šviežios žuvies kvapo ir senamiesčio triukšmo. Čia kruizai, ne tik laivai, čia kasdienybė. Net kai uoste stovi milžinas su 1000 keleivių, Bergenas išlieka jaukus. Bergene reikia tik bilieto ir visas miestas po tavo kojomis. Truputį į kalną ir jau miško takas, žemyn galerija, skulptūra, kava prie lietaus. Su Bergeno kortele visi muziejai, transportas, o kartais ir malonūs siurprizai nemokami. Beje, jei atskridote nuo oro uosto iki miesto centro, važiuoja tas pats Bibanenas. Važiuoja ir miestas pamažu atsiskleidžia. Net kelionė iš oro uosto čia kaip įžanga į pasivaikščiojimą. Lėta, tyli ir visai bergeniška. Flioen – tai pasivaikščiojimas į miško pasaką. Jei gerai įsižiūrėsite, tarp samanų slepiasi troliai. Jie nepikti, jie tiesiog nori, kad nepamirštumėte kalnų. Galima užvažiuoti. Galima užėjti, galima ratu ateiti. Ir užbėgti gali. Ir užbėgti. Mes pasiruošę lipti į kalną Ulriken, kuris yra 643 metrų aukščio. Ulriken – vyresnysis brolis. Ne toks žaismingas kaip Flioen, bet su daugiau tylos. Čia kalnai kvėpuoja debesimis. Miestas lieka toli, o tu tampi mažas, bet laisvas. O štai, mes jau čia esame viršuje. Visas miestas mums kaip ant delno. Laikrodis rodo, kad mes lipom lygiai valandą laiko. Bet galiu pasakyti, kad buvo labai sunku. Pirmą kartą čia taip
išvargina toks lipimas. Iš tikrųjų, tai nėra lengvas takelis labai. Čia reikia labai toleruoti lipimą laipteliais. Man, pavyzdžiui, labiau patinka ilgi žygiai, o lipti viršūnė varginantis toksai. Bet pliusiukas uždėtas. Ledo baras, kur net taurės iš ledo. Bergene galima sušalti iki kaulų ir iš karto sušilti iki širdies. O tada sauna centre. Tylu, šilta, o priešais tave visas miestas. Tokį Bergeną retai kas pamato. Šiandien mes atėjome prie didžiausio Skandinavijos muziejaus, meno muziejaus. Tai yra Kūdė. Jisai yra Bergeno centre. Pačiam centre jisai apima 4 pastatus, jie yra šalia vienas kito. O tas pirmasis pastatas yra turbūt, kad jisai galbūt 4 pastatas. Ten šiuo metu veikiantis tik tai Liseverket restoranas, kurį taip pat aplankykite, jeigu jūs gurmanai, nes ten turi Michelin 1 žvaigždutę. Ir labai skanus yra desertai, na ir kiti patiekalai norvegiški. Čia toliau yra pagrindinis, turbūt mes kaip suprantam, daugelį kartų lankėmės. Čia yra Muncho ir Nikolajaus Astrupo piešiniai. Čia yra žymiausio norvegų dailininko. Aš manau, kad vis dėlto jis taip pats yra žymiausias Edvardo Muncho. Jis viduje labiausiai patinkantis dailininkas. Edvardo Muncho žymėjo paveikslą Šauksmas. Čia dėja nepamatysime, jisai būna eksponuojamas Osle. Bet jį gal čia atveža kartais? Gal, bet dar neteko, kad jeigu būtumėm išgirdę, būtumėm būtinai apsilankę. Bet kas norite pamatyti šitą paveikslą, tai turite pasižiūrėti į muziejaus grafiką, nes jisai eksponuojamas ne visą laiką, tik tais tam tikrų metų. Prieš lankantis pasižiūrėkite. Osle, čia būtent tu turi galvoje. Paveiksle yra vaizduojama būtent tas žuvies garsusis Bergeno turgus ir čia pavaizduota būtent scena, kada atplukdo žvejai sugautą žuvį ir ją parduoda Bergeno turguje. Miestas kūrėsi iš naujo. Pėsčiųjų takai tai ne tik infrastruktūra, tai kvietimas gyventi lėčiau. Vos keli kilometrai nuo miesto ir tu jau gamtoje. Čia žiūrima ne į laikrodį, o į dangų. Bergenas nešaukia, jis šnabžda. Ir jeigu tik atkreipia dėmesį, pamilstat. Čia nėra oro garantijos, bet čia oras su charakteriu. Mes ką tik tai perėjom per Løvsten tiltą, pastatytą tik tai prieš savaitę. Jis užbaigtas yra žmonių, bergeniečių ir turistų patogumui. Mes dabar einame į Brygeną. Žiūrėsime, ką rasime tenais senajame Brygene. Jo, viskas čia yra šalia.
yra Brygenas, Starbucksas. Tokia mažam namukė senoviniam McDonald's va yra. Ir ten Fleubanenas. Fleubanas, kaip jis teisingai? Fleubanas. Traukinuką, žodžiu, kuris užkelia. Tada saulėti orai. Šviečia saulė, Bergene žmonių tiesiog masės. Daug žmonių. Mes pasiėmėm ir Lūną kartu. Truputį sunkiau filmuoti su ją. Biškai, sakom, gal ir buvo negera idėja, bet mes tą naudojam kaip to pačiu kaip socializacija Lūnai. Kad pamatytų daug žmonių, nes dabar jinai sutinka žmonės ir su visais puola sveikintis. Tai dabar jau nustoja tą daryti, nes pamatė, kad čia nėra prasmės per daug žmonių, ne? Nu ką, štai tas garsusis Brygenas. Čia įeisime dabar mes ir pašmirinėsime po senas gatveles. Užėjom į tokius koridorius, kurių čia yra daug tarp tų namelių, bet čia matosi viskas naujai suremontuota. Čia ir grindys kitos, durys, čia kavinės yra. Daug žmonių vaikšto, kvepia, kai norisi valgyti, tai labai jau sunku čia filmuoti. Čia jau matosi viskas autentiška visiškai. Nu ir kas čia yra labai įdomu, kas visus turistų žavi, kad visi tie namukai yra pakrypę, tarytum kaip vėjas juos bando paguldyti ant žemės, jau jie yra paramstomi. Čia yra grinai visur susukta su varžtais, sutvirtinimai. Visą laiką yra jie labai prižiūrimi. Čia labai aišku yra, kiek žinau, labai griežti yra priešgaisrinės saugos reikalavimai, kadangi yra saugoma. Čia jie išsiskiria, vienas prie kito galima pasakyti, nors iš priekio atrodo, kad jie visi susiklinėrė. Bet iš tiesų tai yra tarp jų perskaitų. Dauguma turbūt yra skaitę Dinos knygas, rašytojas. Čia yra Manto vieta, Brygenas, kaip tie viešbučiai kažkada būdavo, kai Dina plaukdavo iš šiaurės ir apsistodavo. Tai aš čia būtent įsivaizduoju. Būtent šitą vietą. Nu, va šitą kažkur namukus va tokius va čia vykdavo. Man toks jausmas, kad aš dabar vaikštau su Dina. Su Lūna vaikštai. Štai čia viskas atrodo. Ir vėl tie visi namukai susiglaudę. Gražiai turistai lanko, vaikšto, apžiūrinėja šitos gražius namukus senovinius, kurie čia visą duoda skonį Bergene, taip, visą grožį. Bet matai va, čia yra va, iš karto parodyta tokia kaip šniūras, tai čia keldavo tikriausiai statinės, su žavim statinės visas, kurias atplukdydavo. Ir čia ir ten, toj pusėje. Čia visi, šitas šniūras, tai čia ne kokios kartuvės, bet
tokie kaip senoviniai kranai, kaip anksčiau pakeldavo su žuvim statinės. Na štai, kiek sugebėjom, благодарим jums. Ačiū, kad buvot kartu su mumis, pakeliavo. Nepamirškite prenumeruoti ir jeigu jums patiko, tai paspauskite like. Į sekančią kartą. Iki. Ką?